Šiandien nuvažiavom 230 km, atvažiavom į miestelį, kuris vadinasi Teplė Kliūč. Kiek sunkiau, jau rimčiau, startavom su 36 laipsniais šalčio, atvažiavom su 38 laipsniais šalčio. Pradėjo lūžinėti laidai, tai su elektra turim reikalų. Įprastai kokiai 10 minučių žiūrėjus, bet tokiom sąlygom sunku prognozuoti. Tai čia va vienas sulūžimas yra, va čia ir nulūžė, va, tai, ano va, va, štai. Reiškia, problema ne ten, kur ieškojau, bet... Susirūtai. Tas įtakojo pasibuvimą ilgesnis sustojus. Ir rezultate valandą laiką, paskutinę į miestelį atvažiavome tamsiuje. Ir rytoj prasideda kalnai.